Sveiki, mes dabar esame Canyonlands National Park ir čia yra tokia, pažiūrėkit, kas čia darosi, čia jau net neina apsakyti, kokia gražumo tos visos uolos. Driežą radate? Soft? Kas yra soft? Mes dabar... O, geras! Ieškojame, kas yra... Ne, liesti caterpillars negalima. Jie gali būti arba aštrus, arba nuodingi. Mes čia ieškome... Darome dar vieną Junior Ranger užduotį ir ten buvo viena iš užduočių rasti, kas juda, rasti, kas minkšta, tai va ką tik radom, kas minkšta. Jis ir juda, bet judančią mes radom, ką tik driežą. O va čia yra, man rodo kažkokią skylę, kur sutiečiu anksčiau jau. O, čia tokia didelė skylė, ar ne? Parodyk man. Oho, tikrai. Dar. Štai mes čia truputėlį haikinam. Na, yra tiesiog neįtikėtinai gražu. Pažiūrėkit, va ten matosi. Ir snieguoti tos viršūnės toli. Ten graži tokie konuso formos viršūnė, tokie akmenis. Visas apskritai takas eina pagrindę. Šitie dar kitokie vat, apvalus akmenis gražus. Eina va tokiais akmenimis, eina ne smėliu. O va tokiais akmenim visą laiką. Neįtikėtinai gražu.